Sveiki, matysite Kauno bažnyčios tikėjimo žodis, naujametinį susirinkimą ir programą. Tegul niekas jūsų nesustabdo žiūrėti šią kasetę ir Dievas te laimina jūs. Haleliuja, sveikime jau dvasę, šuok jį, būkit su juo, norina jaunikas, ant jam. Gyvenimas, Jėzus Kristus, tu jūs.
Gerai, o mes asistentė bėgame į savo laboratoriją, ten mūsų laukia dideli atradimai.